smūgį į vartus. Upstas metasi kamuolį pro Fabiano Regatą, daro labai gerai. Dar kartą bando prasimės kamuolį ir pro Petrą Mamčių ir tą daro taip pat labai gerai. Lazaras Ačičius, jo smūgis ir įvartis. Štai taip, labai lietai rieda kamuolys, tačiau rieda ten, kur reikia. Ir Lazaras Ačičius mušia pirmą įvartį šios dienos rungtynėse. Štai toks Kauno rajono komandos serbo džiaugsmas po pilnyto įvarčio. Nu ir čia didžiuliai nuopilnai Klaudijui Upstui, kuris tenais net pro du Vilniaus Žalgirio, taip sakykime, galbūt ir tausodama fizinės jėgas. Neblogas perdavimas varžovo baudos aikštelė. Matė savo ūsį, pirmasis smūgis galva buvo atremtas, vėliau kamuolys pataiko ir įvirpsta. Štai tokia situacija prie Kauno rajono komandos vartų. Dar kartą keliamas perdavimas baudos aikštelė. Saulius Mikoliūnas ir Ivanas Tatomirovičius lygina rezultatą šios dienos varžybose. Štai taip, serbas įkerta į baudos aikštelį, tikrai ne tas žaidėjas, kuris dažnai pasižymi įvarčiais, tačiau būtent serbas atsidūrė ten, kur reikia, puikų Sauliaus perdavimas ir puikiai uždaro šį. Matėjusias Markondėlė labai gerai, čia įpastinka Saulius Mikoliūnas, tikrai čia nebuvo pažįsta jokios taisyklės, puikus čia naiskar perdavimas. Matėjus Ujausi, kurį atliko Francis Čerėme ir rezultatas tampa 2-1 Vilniaus Žalgirio naudai. Štai taip greitai baudžia žalgiriečiai savo varžovą šios dienos rungtynėse. Saulius Mikoliūnas tenais puikiai stabdo savo varžovą, atlieka perdavimą Francis Čerėme, o šis atlieka puikų perdavimą tarp gynėjų įkertančiam Mamičius. Geras jo perdavis Bufui. Bufas labai gražiai kulniukų numeta kamuolį Miličkovičiui. Miličkovičiaus smūgis ir rezultatas tampa 3-1. Kaip iš natų atlikta Vilniaus žalgiriečių ataka. Čia pirmiausia reiktų skirti puikų Oliverio Bufo perdavimą vidinę pėdos dalimi. Na ir po to galinga Marko Miličkovičiaus smūgį. Pasižymi būtent tokių smūgių šis Žalgirio Juodkalnietis. Saulius Mikoliūnas susigražina kamuolį. Geras jo perdavimas Francis Čerėme. Čia sportuoja laisvą plotą Renanas Oliveira. Oliveira jau varžovo baudos aikštelės, smūgis į vartus, labai gerai atšoka kamuolys žalgiriečiams nuo Manto Fridriko ir ketvirtą įvartį muša šios dienos rungtynėse ir pirmąjį savo įvartį šios dienos rungtynėse Fabiano Sorega. Na, čia tikrai nepasisekė Kauno rajono komandos kapitonui Mantui Fridrikui. Pavyko ten pirmiausia atremti smūgį, kurį atliko Renanas Oliveira Ignui Plūkui, tačiau atkreipė